Labas vakaras, mylėjai. Jūsų dėmesio informacinė laida žinios. Ir dabar trumpai apie tuos reportažus, kuriuos mes jums parengėme šiam vakarui. Svarbiausia teikti, užsukite į Šiluvą, tačiau ką ten pamatysite, jau ne mūsų reikalas. Na, o gal tiesiog reikia įjungti šiek tiek fantazijos. Užkalnių kaimas kažkur ten anapus, tai yra beveik mūsų rajono užribis. Raseiniškiai aukoja ir dalyvauja gerumo akcijose, tačiau šalia esančių vaikų dėja nemato. Vienas iš svarbiausių Raseinių rajono savivaldybės plėtros iki 2020 metų strateginio rengimo etapų buvo suformuoti ilgalaikę viziją. Dar 2008 metais mūsų rajono taryba nubrėžė ilgalaikę kryptingą savivaldybės plėtros kryptį. Tad patvirtinta ir tekstinė vizija, tarsi mūsų rajono šūkis. Raseinių kraštas – modernus rytų ir vidurio Europos piligrimystės centras, patogus ir saugus gyventi, viliojantis svečiuotis, patrauklus investuoti. Didžioji dalis savo kraštą mylinčių dažnai užsuka ir į Šiluvą, veža giminės, draugus ir artimuosius. Gitai miestelis, kuris garsina ne tik Raseinius, bet ir visą Lietuvą. Tad kaip šis išskirtinis kraštas pasitiks didžiasias metų šventės kalėdas? Šiluvos seniūnija ruošiasi šitai šventei, kalėdinės eglės įžiebimui. Šito dalyku jau mes pasirūpinę šiai dienai pastatytą Turgaus aikštėje gražuolę eglę, kurią mums padovanojo Irena ir Antanas Petravičiai. Ir ruošiamės 13 dieną pasikvietę svečius, rajono administracijos, savivaldybės darbuotojus, visas įstaigas esančias ir dirbančias Šiluvoj, gražiai atidaryti šitą šventę. Kodėl 13 diena? Kodėl tokią dieną pasirinkom? Ne savaitgalį? 13 dieną pasirinkom vien dėl to, kad pas mus, žinot, Šiluvoj 13 dieną vyksta, reiškia, pamaldos mėnesinės, kiekvieną mėnesį 13. Šiemet 13 diena yra, šį mėnesį yra ypatinga tuo, kad mūsų gerbiamas anksčiau buvęs kunigas, dabar jau vyskupas Kęstutis Kėvalas yra išventintas į vyskupų, jis kaip dalyvaus tos dienos, reiškia, mišiuose, ir mes sudalyvausim šio vyskupo pagerbimui mišiuose, pasveikinsim ir paskui, po to visus pakviesim prie eglutės į Turgaus aikštę. Kalbant apie eglutės papuošimą, tikrai žinau, kad tiek miesto seniūnui galvas skauda, tiek visom ko gero seniūnijų seniūnam lygiai taip pat, nes, na, biudžetai yra tokie, kokie yra, norisi tos gražios eglės. Kaip verčiatės? Eglutė padovanojo, šitą mes jau supratom, tačiau visas dekoras, jisai iš kur? Dalis pinigėlių buvo likę dar kultūros lėšoms skirtoje eilutėje, iš ten pasimsim, papildomai savivaldybės administracija rada lėšų, paskiria 1000 litų, kiek žinau, kiekvienai seniūnijai po 1000 litų eglutės papuošimui ir šventėm. Taip kad su šita minimalia pinigėlių suma mes turėtume įsiversti. Dar pakalbinau keletą sponsorių, kurie žadėjo paremti, dar kol kas pinigų sumos šiandien neturiu, bet mes minimaliai šitą šventę atliksim, padarysim. Visada kalbant su svečiais iš kitų rajonų, kalbam, kad Raseiniai lygų Šiluva. Ar jaučiate tą tokį padidintą išskirtinį dėmesį, sakykime, kad ir kalbant apie tą pačią savivaldybės administraciją, apie finansavimą, ar vis dėlto esate lygiom teisėm su kitom seniūnijom? Taip, geras klausimas. Tikrai, kad Šiluva yra išskirtinė. Aš tą pastebėjau ne per seniausiai, kai pradėjau dirbti seniūnų ir mačiau iš anksčiau šitos visus dalykus, kadangi vis dėlto turistų traukos centras ir eina pagrindę, reiškia, pro Šiluvą, žinom dabartinį, reiškia, piligrimų kelią, kuris ateityje dar turbūt tobulės, ir kryžių kelias, ir piligrimų kelias nuo Vilniaus senamiesčio iki Kryžių kalno, būtent eina per Šiluvą. Bet tačiau apie kokį tai išskirtinį finansavimą arba dėmesį Šiluvai, negalėčiau pasakyti, kad yra tas daroma, aš suprantu ribotus finansinius, reiškia, galimybės ir taip toliau. Jau aš nekalbu apie seniūnijos patį pastatą, kur tikrai man, kaip naujam seniūnui, gėda įsivesti svečią, kur turim ir stogus kiaurus, ir rūkstantį plyšusį kaminą. Žodžiu, yra problemų daug, bet tas viskas atsiriama į pinigėlius. Šitokie dalykai greitai nepasidaro. Suprantu, kad mes kartu su savivaldybės, reiškia, vadovai
ieškos galimybių kažkaip tai šitą dalyką. Bet šiai dienai tai tikrai toj vietoje yra didžiulis, kaip pasakyti, skirtumas. Tarp, kiek žinau, kitų seniūnijų pastatai yra geresniai būklei, aš jau net nesilyginu prie Pagojukų pastato, kurį negėda parodyti ir iš toliau atvažiavimus. O šiaip tai per Šiluvą tikrai ateina daug šilinių metų, praeina labai daug žmonių, interesantų, kurie įsiveža tą nuomonę po visą, netgi sakyčiau, ne tik Respubliką, bet ir kitas, netgi mūsų Pabaltijų šalis, nes per šis šilinės buvo interesantų, kurie kreipėsi atvažiavę iš Latvijos, daleiskim, iš Lestijos. Tai ir kada mato šitokias apleistas patalpas, tai tikrai nėra garbė. Jei ieškotumėte informacijos apie Užkalnių kaimą internetinėje erdvėje, tai laisvojoje enciklopedijoje. Wikipedijoje rastumėte tokį tekstą. Užkalniai kaimas Raseinių rajone, 4 km į šiaurės vakarus nuo Nemakščių, prie Žemaičio plento. Kaimo rytuose išteka Upina, už 3 km į vakarus Kryžkalnis. Seniūnaitijos centras yra Nemakščių mokyklos skyrius ir biblioteka. O mes pataisytume. Buvo. Ieškant toliau galima rasti ir tokio pobūdžio straipsnį Užkalniai Nemakščių seniūnijos Bermudų trikampis. O realiai tai tikrai nuo rajono centro labai nutolusi gyvenvietė, kurioje vos keli šimtai gyventojų, nykoka ir niuroka, ypač jaunimui. Bet yra perspektyva. Prieš keletą mėnesių socialinių paslaugų centro vadovas pradėjo brandinti mintį apie galimybę šiame nuošaliame kaime įkurti vaikų dienos užimtumo centrą. Šitas centras, čia gal ne centras, sakykim, čia yra bendruomenės namai. Bendruomenė pati pareiškė tokį norį bendradarbiavimo su mumis, kreipėmės į savivaldybę, tarybos sprendimo mums įskirtos patalpos, tai čia buvo jau netgi rugsėjo mėnesį, šiaip tai veikla pradėjo vykti maždaug gal kokios 2 savaitės, taip jau normaliai rimtai mūsų darbuotojai susitinka su vaikais, čia maždaug jų susirenka apie 13 vaikų, tai va tiek gal. Sakykime, jūsų pagrindinė investicija tai yra specialistų darbas. Taip, kadangi mes planavome iš pradžių parsivežti vaikučius iš viso rajono, bet pasiskaičiuota buvo mums, kad tų norinčių yra labai daug, ne tik Užkalniai, bet yra ir Vosyliškis lygtai pageidavimas ir kitos vietovės, tačiau dabar priėm tokiu keliu, kad mes gal geriau mums bus pigiau atvažiuoti į vietą, susitikti su vaikais, negu juos atsivežti visus į pasavęs į centrą. Ar numatote dar ir tolimesnį plėtrą? Manytumėm, kad taip, kadangi kai kurios seniūnijos iš tikrųjų pageidauja, Pagojukai, būtent Vosyliškis, turi bendruomenės namus, jie irgi galvoja, kad mūsų darbuotojas gal čia atvažiuoja dabar pas mus į Užkalnius čia 2, tai ten gal vienas atvažiuotų pradžiai, matytumėm, kiek tų vaikučių susirinks ir kokie tie norai, kokie pageidavimai. Tokie ūkiniai klausimai. Ugnelė kūrenasi, šilta, pastatas gražus, šita našta, ant kieno pečių? Pastatas gražus, tai čia jau aišku ne mūsų dėka, tai čia yra gal bendruomenės projektas, o šiluma šiai dienai yra mum paskirta šitą funkciją vykdyti, tai sprendžiam problemą naujo katilo pastatymo, kooperuojamės kartu su biblioteka. O šiaip tai mūsų problema, čia šildymas, visi ūkiniai dalykai, tai yra mūsų. Vaikučiai labai geranoriškai lankosi mūsų centre, iš tikrųjų nuo pat atidarimo dienų labai pamilo mūsų centrą, labai laukia mūsų ir mes esam taip pat maloniai nustebintos, kad iš tikrųjų vaikų susidomėjimas yra labai didelis, o be to ne tik vaikučiai, bet ir tėveliai, gana noriai, tai yra mamytės, dalyvauja mūsų užsiėmimuose. Ateina jie nuo ryto 10 valandos ir mūsų užsiėmimai tęsiasi iki 4:30 vakaro su nedidelė pietų pertraukėlė 45 minučių nuo 12 iki 15:01. Na ir ką mes pagrindę, kada grįžta vaikučiai iš mokyklos, darome namų darbus, ruošiame pamokas, paskui užsiimame laisvalaikio pagal kiekvieno vaiko interesus, pagal poreikius, kažkokia tai vaikui įdomi veikla, tai ir piešiam, ir lipdom, ir karpom, ir įvairius aktyvius žaidimus žaidžiam. Ir vat turim sporto salę, ir sporto salėj ten su treniruokliais, ir biliardas. Na, žodžiu, prisigalvojam visko, ko tik tai, nu, kaip pasakyti, ko tik tai mūsų širdelės
nori, ką mes pasiūlyti galim, na tą mes bendrom jėgom ir veikiam visi kartu. Ar vaikų, ar sakykime, negalvoja taip, kad ta idėja tokia truputėlį na, beprotiška, nes, na, žinot, būna įvairių, tiesiog būna idėja ir gera idėja ir jinai nu, kažkaip atrodo nukrenta iš viršaus ir jinai pasidaro kažkodėl nebeįdomi. O jūs kalbate, kad na, vaikai iš tikrųjų mielai, ar neatšals, kaip jūs galvojate, ar nepabos, na dabar lygtai šviežia, lygtai nauja vaika. Na, manau, kad neturėtų nusibosti, nes vis viena, kada mes kartu susirenkame, tai mes ir ieškome kartu ir su vaikais kažko tai naujo, kas būtų dar įdomiau, kas būtų naudingiau tiek jiem patiem, tiek ir to mamytėm, kurios čia su vaikučiais ateina. O be to, na, juk vis tiek tie vaikai susirenka čia, tai leisti laisvą laiką, o jie turi be galo daug, grįžę iš pamokų nuo pietų, o kaime, tai kad to užimtumo nelabai kur jau ir yra. Tai žodžiu, mūsų centras lieka kaip vienintelė ta vieta, kur vaikui iš tikrųjų galima turiningai leisti laisvą laikį. Dažnai čia atėmė? Nu, nelabai, dabar tik antras kartas čia. O tai kuom patraukė, kad antrą kartą jau čia ateini? Nes draugė papasakojo, sako, kad čia yra dienos toksai centras. Nežinau. Smagu? Sakau, reikėtų pasižiūrėti, kas čia gero yra. Smagu? Jo, labai. Tai ar bus trečias, ketvirtas? Jo, bus. Ką norėtum veikti? Ar pati pasiūlai, ką būtų įdomu veikti po pamokų čia? Nežinau. Čia tos, kur atvažiuoja, siūlo ką veikti. O ką dabar su tom balerinom čia darysi? Kabinsim ant lampų čia visur, kabinsimės jas. Tai gali pasakyti, kad čia viskas liuks? O, man labai čia patinka. Juozai, smagu čia. Kelintą kartą? Ketvirtą. Ir kas čia patraukė tave ateiti? Žaidimai. Ką dar čia darai? Karpau, apvedžiuoju. Viską. Sportuoji? Aha. Patinka? Taip. Draugus atsivedi? Aha. Artėjant didžiosioms metų šventėms, gerumo akcijos yra organizuojamos ir Raseinių krašte. Deja, jos raseiniškių dėmesio nesulaukia. Praėjusį savaitgalį Raseinių vaikų globos namuose ir lopšelio darželio Liepaitė globos grupėje vyko atvirų durų dienos, kurių metu visi galėjo atvykti, aplankyti vaikučių, pabendrauti, ko labiausiai jiems ir trūksta. Deja, Raseinių vaikų globos namai nesulaukė nei vieno svečio, nors ruošiasi, laukė. Praėjusį savaitgalį vyko atvirų durų dienos mūsų krašte tiek Liepaitėje, tiek čia ir žmonės nebuvo suinteresuoti, neaktyvus, jie nenori atvykti, kaip jūs galvojate, dėl kokių priežasčių taip yra. Sunku pasakyti, tiesiog gal turėjo daug darbų, gal užmiršo, gal tiesiog neįdomu. Galbūt galvoja, kad yra tam tikros tarnybos, kurios turi pasirūpinti. O visi kiti moka mokesčius, gal to pakanka. Galbūt taip galvoja, negaliu atsakyti. Apskritai dabar vyksta tokios akcijos prieš kalėdas, ypatingai, kuomet visi kviečiame aukoti. Ir galbūt, kaip jūs galvojate, rasiniškiai, ar jie lanko, ar jie jiem visiškai nesvarbu, kad šalia greta yra vaikų, kuriems reikia padėti ir galbūt jie turėtų atkreipti dėmesį į šalia esančius visų pirma. Aš manau, kad mes negalėtumėm teikti, kad nerūpi. Yra tam tikros organizacijos ir visuomeninės, ir asmenys, kurie iš tiesų domisi ir remia vaikų globos namus. Bet kad tai būtų labai daug žmonių, organizacijų, taip nėra. Sakykite, galima būtų paklausti, su kokiomis galbūt problemomis dažniausiai susiduria vaikučiai augdami čia? Ko jiems trūksa galbūt? Bendravimo. Bendravimo su šalia esančiais. Nes iš esmės vaikas vienai per kitaip jis jaučia atskirti. Jis yra atskirtas nuo savo šeimos, nuo savo aplinkos, kurioje augo, nuo savo mokyklos, kiemo draugų. Ir jam labai sunku yra adaptuojantis. Jie nori bendrauti, lankyti įvairius būrelius, mokyklas, sakykime, neformalaus ugdymo, bet dėl savo tam tikrų specialių poreikių, ne kiekvienas ir gali ten mokytis. Nors galimybė leisti vaikus į vairias mokyklas, būrelius, mes turim tokį. Tai jie labai nori bendrauti,
su bet kuo, kas užsuka į vaikų globos namus. Todėl aš visą laiką džiaugiuosi ir visą laiką raginu atvykti į globos namus visus, nebūtinai su dovanom. Mums yra svarbu bendravimas, nes tie vaikai iš tiesų būna žymiai laimingesni, ne, kai pas juos atvažiuoja čia Raseinių moterų organizacija viena. Kai jos atvažiuoja, jos su jais dirba įvairius darbelius, bendrauja, švenčia į gimtadienius ir visa kita, tai jie jaučia tokį didesnį malonumą matos, negu taip atvežtų kažkas kažkokias dovanas padėtų ir išeitų. Jie nori pabendravimų, jie nori pasikalbėti, jie nori būti pakviesti kažkur tai atvykti. Jiem tai yra svarbiau. Sakyčiau, kad bendravimas yra svarbesnis, ne tai, ką jie gauna iš kažko. Anot direktorės, žiniasklaida skiria ne tokį dėmesį, kokį turėtų skirti tokioms institucijoms ir jose augantiems vaikams, o labiau domėsi neigiamais dalykais, kurių kartais nutinka. Žinot, respublikinė taip, bet ko gero dažniau neigiamam įvairiam faktam pagarsinti negu tom socialiniam problemam, su kuriom susiduria vaikų globos namai, bendravimo problemam, jom yra mažiau skiriama dėmesio. Vat jeigu kas įvyksta kokiose globos namuose, tai kažkaip afišuojama yra žymiai. Garsiau ir su visokiom pikantiškom detalėm, nesilaikant konfidencialumą. Mes bent taip pastebėm. Sakyti, jūs direktorė, ar yra tekę bendrauti su vaikais, kurie jau yra pilnamečiai, kurie jau išėję? Kaip jie gyvena dabar, yra žinoma, gal su kažkuo tai bendraujate, palaikote ryšius? Palaikom, jie mus lanko. Kažkaip pirmais metais, kai jie išeina, tai kažkaip jie matyt norėtų atsiriboti ir užmiršti gyvenimą vaikų globos namuose. Ne dėl to, kad jiems čia būtų blogai, bet todėl, kad tiesiog tas toks jų gyvenimo etapas jiems yra labai skaudus dėl to, kad jie buvo atskirti nuo šeimos ir savo klasės draugų požiūris į juos yra šiek tiek neigiamas. Tai jie norėdami tiesiog užmiršti tai jie pirmais, antrais metais mažiau lankos. Bet vėliau jie kažkaip noriai ateina pas mus, ateina ir su savo vyrai, žmonomis, su savo vaikais, lanko mus čia, smagu, ateina. Apie vaikų namų globotinių gyvenimą ir kitas problemas jau šį penktadienį plačių laidoje tiesioginis eteris. Jaunimo organizacijos neformalių jaunimo judėjimų atstovai yra kviečiami jungtis ir vienytis. Gruodžio 14 dieną 14:30 visus jaunimo organizacijų atstovus neformalių taip pat kviečiame į savivaldybės mažąją salę, tai kaip tik mes čia dabar ir esame, susirinkti tam, kad susivienyti savo jėgas, kad jaunimo balsas iš tikrųjų tarptų svaresnės. Sakykite, toks čia kaip seminaras, kažkas panašaus, ar jisai rengiamas kasmet, ar dažniau? Čia iš tikrųjų dabar yra tokia idėja, kad sukurti struktūrą, kurioje jaunimas pats savo veiklą vienytų ir jungtųsi. Tai nėra kažkoks kaip seminaras, dabar yra pradinis variantas skirtas tam, kad jaunimas save daugiau patys koordinuotų, sukurti tokią kaip organizaciją. Tai yra tas vadinamasis apskritasis stalas, kurį mums iš tikrųjų pakankamai sunkiai sekasi įlieti į Raseinių rajoną, tai dėl to čia yra toks kaip bandymas sukurti struktūrą. Mes tikimės, kad susirinks jaunimas tas, kuris yra motivuotas ir kuris nori aktyviai dalyvauti ne viename seminare, ne viename susirinkime, bet pastoviai dalyvauti apskritojo stalo veikloje. Tad susirinkę atstovai turės galimybę tapti asociacijos tais nariais. Ačiū, kad žiūrėjote Raseinių krašto televizijos žinias. Naujausios, įdomiausios žinios jau rytoj įprastu laiku 18:00.